Sveiki, 15 min portalo skaitytojai, su jumis aš, žurnalistė Agnė Tarailaitė, ir šiandien sveikinuos iš įdomios lokacijos, tai yra iš linkmenų fabriko, o atvykome mes pasidomėti 3D spausdintuvais ir pažiūrėti, kaip ši technologija veikia. Na, tai 3D spausdinimas yra technologija, kurioje žmogus sumodeliuoja bet kokį norimą objektą kompiuteryje, jį tada apdirba specialiose programuose, priklausomai nuo 3D spausdinimo technologijos, na ir tada jau paleidžia į pačią gamybą, pasirenka, kokią nori naudoti tą gamybą, tai ar lies iš plastiko, kieto plastiko, pavyzdžiui, gijos, ar naudos plastiko dervą iš skyšio formuos. Na, dabar jau net yra iš technologijos jau gerai išdirbtos, kad gali jau ir iš metalo dulkių formuoti metalinės struktūras. Tai paprasčiausiai yra spausdinti iš plastikų gijų, tai jų galima nusipirkti beveik jau bet kurioje elektronikos parduotuvėje, plačiai paplitusioje Lietuvoje. Tai PLA plastikas, jis yra iš javų gaminamas, iš kukurūzų, atsiprašau, tai jis yra maistinis, jisai yra labai lengvai prilimpantis, neišsipučiantis, neiškrypstantis, pavadinkim, taip kaip programui paleidom, 99%, kad mūsų objektas taip ir atsispausdins. Dalykų, kurių negalit nusipirkti parduotuvėje, galit tiesiog atsispausdinti namuose, tiek ir tas pats vyksta ir gamyboje, prasitestuoja, pažiūri, ar korpusas tinka ir tada gali leisti jau į masinę gamybą. Iš tokių gražesnių, tai esu atspausdinęs lempas, labai gražus vaizdai, kai tiesiog plastiko storis nulemia spalvą, pavadinkim, juoda baltą nuotrauką. Gaunasi labai graži trimatė nuotrauka, kuri yra patraukli akiai, o iš tokių jau funkcionalių, tai nuo telefono laikiklio iki toj pačioj mašinoj detalių, kurios kainuoja labai labai brangiai, o man jas nusibraižyti užtrunka 50 minučių. Kilogramas plastiko dabar Lietuvoje kažkur kainuoja to, vat, kurį naudojam su šitais spausdintuvais PLA apie 16-17 eurų. Elektros kaštai nėra kažkokie tokie, kur pajausit, pavadinkim, mėnesio eigoje, jeigu spausdinsit. Dabartiniai 3D spausdintuvai, ypač vat, tokie vat, namų tipo, pavadinkim, lengvai naudojami, naudoja ne ką daugiau negu kompiuteris. Manau, kad bus labai plačiai naudojama statybose, nes statybų sektorius yra vis tiek visą laiką aktualus, žmonėm reikia kur gyventi ir jau dabar yra pradėtos tobulinti technologijos, kur tiesiog atvažiuoja pati mašina į tą vietą, kur turi pasistatyti namas ir jinai pradeda klot pamatus, po to pakloja pirmą aukštą, antrą aukštą ir taip gali pastatyti visą namą. Taip pat, manau, paplis maisto sferoje, bus gaminamas 3D spausdintas maistas, taip pat bus gaminamos pačios detalės, siunčiamos, pavyzdžiui, į kosminę stotį, arba į kitas planetas mes siūsim nebe pačią detalę, siūsim tiesiog jau pagamintą tą mūsų produktą. Ir tiesiog ateityje, manau, mes patys jau viską siūsimės iš interneto, o ne važiuosim parduotuvę ir pirksim.